Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios, juose penktadienio naujienos kviečiame žiūrėti. Pradžioje trumpai apie tai, ką šiandien matysite. Žiniuose matysite, Alytaus darželėje darbo užmokestis buvo mokamas nedirbančiai auklėtojai. Šiandieną, kaip tik kreipėmės į prokuratūrą, išsiaiškinę galimai, sakyčiau, neteisėtus dalykus savivaldybės vienoje iš įmonių. Alytiškiai dalyvauja akcijoje, šioje šalyje nėra vietos šešėliui. Telefoniniai sukčiai iš senolės išviliojo beveik 300 eurų. Tarp Lietuvos rankinio lygos geriausių žaidėjų ir trys Alytaus komandos atstovai. Alytaus miesto savivaldybė kreipėsi į Kauno apygardos prokuratūrą dėl lopšelio darželio šaltinėlis direktorės Lilijos Brusokienės galimai nusikalstamos veikos. 8 metus minėtoje iki mokyklinio ugdymo įstaigoje auklėtojai buvo mokamas atlyginimas, nors realiai moteris nedirbo. Skaičiuojama, kad padaryta 26 tūkstančių eurų žala. Lilija Brusokienė lopšelėje darželėje dirbo nuo jo įsikūrimo pradžios 1975 metų. Išsamiau Daina Baranauskaitė. Štai šio Alytuje esančio lopšelio darželio šaltinėlis direktorė Lilija Brusokienė vakar miesto tarybos sprendimu atleista iš darbo. Po auditorių patikrinimo paaiškėjo, kad nuo 2009 metų čia buvo įdarbinta darbuotoja, kurios čia dauguma net nematė. Šiandieną, kaip tik kreipėmės į prokuratūrą, išsiaiškinę galimai, sakyčiau, neteisėtus dalykus savivaldybės vienoje iš įmonių. Kuomet ilgą laiką buvo priimtai darbinta kaip ir mirusi siela viename iš darželių ir kažkas už tai gaudavo atlyginimą. Žodžiu, tokiu būdu vyko savivaldybės lėšų grobstymas. Tai tokių dalykų neturi būti ir su jais reikia kovoti. Pasak auditą atlikusių savivaldybės darbuotojų, kiekvieną mėnesį šiam darbuotojui, kuris panašu net nedirbo, buvo pervedamas atlyginimas iš Alytaus miesto savivaldybės biudžeto. Darželio buhalterijos duomenimis išmokėta beveik 26 tūkstančiai eurų. Dėl galimos nusikalstamos veikos, atleidus darželio direktorę, vykdyti pareigas paskirta pavaduotoja nekalbi. Bendruomenė tai tikrai ramiai dirba savo darbą, vaikučių turim, auklėtojos grupėse dirba ir daugiau nieko negalėčiau pasakyti. O komentuoti vyksta tyrimas ir aš tikrai negaliu nieko komentuoti. O jūs pati pažinojote tą darbuotoją, kuri galimai iš tiesų nedirbo, gal kartais ateidavo? Nu, žinokit, aš negaliu pasakyti šito. Ar jūs esate matę bent jau? Mačius. O vieną kartą ar dažniau ateidavo? Nu, žinokit, tikrai aš nenoriu komentuoti. Jeigu bus nustatyti neteisėti veiksmai, Alytaus valdžia sieks žalos atlyginimo, kadangi lopšelių darželių darbuotojų atlyginimai mokami iš miesto biudžeto. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiemet gegužės pabaigoje Lietuvoje organizuojama akcija šioje šalyje nėra vietos šešėliui, kurie siekiama atkreipti visuomenės dėmesį į šešėlinės ekonomikos mastą bei žalą valstybei ir kiekvienam jos gyventojui. Prie šios akcijos prisidėjo ir Alytus. Šiandien ir Alytuje vyko akcija šioje šalyje nėra vietos šešėliui. Skrajutės praeiviams dalyjo Alytaus apskrities mokesčių inspekcijos, sodros vadovai ir darbuotojai, miesto meras Vytautas Grigaravičius. Akcijos dalyviai, sutikdami miesto gyventojus, jiems užduodavo kelis trumpus klausimus arba tiesiog įteikdavo atviruką su informacija, kaip kiekvienas iš mūsų gali prisidėti prie šešėlinės ekonomikos mažinimo. Reaguoja teigiamai, šiaip tai akcija labai gera, graži ir reikalinga, nes kaip be būtų gaila, bet mūsų šalyje dar kol kas egzistuoja šešėliniai dalykai įvairūs negražus, tai ir kontrabanda, ir korupcija, ir įvairūs kiti neigiami reiškiniai, tai su tuo reikia kovoti, reikia žmonėms aiškinti, kad negalima su tuo taikstytis, kad jie žinotų, kur kreiptis, jeigu kažkas tokio vyksta. Anot miesto vadovo, kovoje su šešėliu kiekvienas turime pradėti nuo savęs. Nevokti iš savęs, nemokant mokesčių valstybei, neleisti sukčiauti darbdaviui, neskatinti kontrabandos. Aš manyčiau, kad kiekvienas žmogus turi turėti savo principus ir
kad nusipirksi ten keliais euro centais ar ten eurų pigiau, tai nereiškia, kad tai yra geriau ir kad na, tokiu atveju tu kaip ir toleruoji ir skatini, sakykime, kontrabandą ar ten, jeigu kažkam duodi kyšį, paperki, tai tuomet vėlgi skatini tuos neigiamus procesus ir tuomet jiems nebus pabaigos. Tai reikia vieną kartą užkirsti tam kelią. Nors šešėlinės ekonomikos mastas šalyje po truputį traukėsi, tyrimų duomenimis 2015 metais šešėlis sudarė 25,8 Lietuvos bendrojo vidaus produkto. Šios pinigus valstybė būtų galėjusi investuoti į viešųjų paslaugų ir infrastruktūros gerinimą, bei kitas programas saugiai visuomenės ateičiai kurti. Daina Varnauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Alytuje įvyko trečiasis tarptautinio projekto mokinių skatinimas aktyviam pilietiškumui Europoje dalyvių susitikimas. Alytuje viešėjo svečiai iš Jungtinės karalystės, Ispanijos ir Italijos. Tai trečiasis Erasmus Plus programos projekto mokinių skatinimas aktyviam pilietiškumui Europoje dalyvių susitikimas. Tarptautinė delegacija lankėsi ir Alytaus miesto savivaldybėje, susitiko su miesto vadovais, mokyklų atstovais. Šiame projekte dalyvauja Alytaus Putinų gimnazija bei švietimo skyrius. Projekte dalyvauja Lietuva kaip dvi institucijos savivaldybės administracija Putinų gimnazija, dalyvauja Italijos Trento universitetas, Ispanijos švietimo mokymų centro darbuotojai. Na, o projekto pareiškėjai yra Jungtinės karalystės Collingtono koledžo darbuotojai. Tema mums labai įdomi ir aktuali tuo, kad čia jau beje trečiasis susitikimas Alytuje, du kartus buvom susitikę su projekto partneriais. Na ir tikrai mes turime pasigirti, mokinių savivalda mūsų yra tikrai pakankamai turinti gilias tradicijas, išsivysčiusi ir labai veiksmingai veikianti. Šių projektų siekiama skatinti aktyvų jaunų žmonių dalyvavimą demokratinėme procese, veiksmingai plėtoti mokinių savivaldos institucijas, didinti jaunų žmonių supratimą apie mokinių tarybos vaidmenį ir atsakomybę, įtraukti jaunų žmonės, išsakyti savo požiūrį ir suprasti kitų žmonių požiūrį, skatinti supratimą ir pagarbą, ugdyti mokinių lyderystę. Konkrečiai Alytus, tai pagrindinis projekto rezultatas, produktas, tai šitų visų žmonių susitikimų dėka turi gimti kriterijai, kurie būtų pagalba vertinant mokinių savivaldos veiklą. Tai tie kriterijai suskirstyti į tris lygius – sidabrinį, auksinį, sidabrinį ir bronzinį. Na ir tie tiesiog dabar viso projekto metu tie kriterijai bus analizuojami, svarstomi ir šiandieną sidabrinius kriterijus jau išbandytus projekto dalyviams pristato mūsų miesto mokinių tarybų atstovai. Susitikimo metu Alytaus miesto savivaldybės administracijos švietimo skyriaus vedėjas Vituolis Valūnas, žiūrint filmą Lietuva iš paukščio skrydžio, svečiams per 510 sekundžių trumpai pristatė Lietuvos istoriją. Taip pat svečiams buvo parodytas filmas apie Alytaus miestą. Daina Baranauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Savivaldybės taryba turinti kasmet patvirtinti žemės mokestį ateinantiems metams, atsižvelgdama į vis didėjantį žemės mokesčio priskaičiavimą, ketvirtadienį pritarė siūlymui 2017 metais nustatyti tokius tarifus, kad mokesčio dydis nedidėtų ir išliktų tokio paties lygio kaip 2016 metais. Taigi, už prižiūrimus sklypus bus taikomas 0,4% nuo vidutinės žemės rinkos kainos, o už neprižiūrimus sklypus 10 kartų brangiau. Šiandien priimtas tarybos sprendimas leis, kaip pasakyti, sumažinti patį mokestį 17 metams ir vienas aras maždaug kainuos apie 3,5 euro. Čia vidutiniškai. Tai nereiškia, kad visiems bus taip pačiai. Tačiau kita pusė yra nenaudojami sklypai apleisti. Tai yra 4% tarifas. Tai kaip šiandien nustatėm gyvenamosiams paskirtims 0,4%, o nenaudojimus apleistoms yra 4%. Tai galima sakyti, kad mokestis bus 10 kartų didesnis, tai skatins asmenis turinčius nuosavybę žemę susitvarkyti, nenušienauti, nelaikyti sukauptų šiukšlių, neteršti aplinkos. Tiesiog bus skatinama tvarkytis, kad būtų miestas gražesnis, kad būtų galima ką svečiams parodyti, kad mes susitvarkėmės gražus.
Į maksimaliai apmokestinamų žemės sklypų sąrašą paklius žemės sklypai, apaugę sumedėjusiais augalais, žole, avarinės būklės medžiais ir iki einamųjų metų birželio 10 dienos nenušienauti. Kaip pagal patvirtintą tvarką, iki birželio 10 turės būti nušienauti. Ten, aišku, komisija matys, ar tas sklypas šienautas, nešienautas, vis tai bus protingumo kriterijai. Ir stengsis apeit, kaip pasakyti, apvažiuoti visą miestą, patikrinti juos, informuosim raštu spaudoje kiekvieną savininką, bet jeigu gyventojai matys, kad mes kažką praleidom, tai gali, kaip pasakyti, informuoti savivaldybę. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose kriminalinių įvykių apžvalga. Alytaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas gavo Varėnos rajono gyventojos pareiškimą, kad jai gegužės 25 dieną paskambino nepažįstamas asmuo, pasakė apie sužalotą kaimynę ir kad reikia pinigų. Ji atvykusiam nepažįstamam jaunuoliui perdavė 295 eurus. Gegužės 26 dieną apie 19 valandą ji sužinojo, kad kaimynė nesužalota ir ji buvo apgauta. Apie 8 valandą 30 minučių Lazdijų rajone Veisiejų seniūnijoje prie ežero pakrantėje buvo rastas Alytaus gyventojos gimusios 1935 metais kūnas be išorinių kūno sužalojimų. Apie 19 valandą Alytaus rajone vyras gimęs 1965 metais. Namuose kilusio konflikto metu žmonai, kuri yra gimusi 1973 metais. Kairės rankos plaštaka sudavė vieną kartą į dešinį skruostą. Vyras iki atvykstant policijos pareigūnams pasišalino iš namų. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Praėjusią parą Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato kelių policijos skyrius užfiksavo 11 kelių eismo taisyklių pažeidimų, po 3 naudojimosi saugos diržais, greičio viršimo ir sustojimo bei stovėjimo pažeidimus. Taip pat užfiksuota po vieną naudojimosi telefonu ir kelių ženklų bei ženklinimo pažeidimą. Aivaras Šiškevičius, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Ketvirtadienio vakarą buvo apdovanotos Lietuvos rankinio lygos komandos prizininkės bei geriausiai lygos žaidėjai. Trijose nominacijose geriausi buvo Alytaus Almeida Stronglaso rankininkai. Čempionų titulą iškovoja Alytaus Almeida Stronglaso rankininkai. Pagaliau gali mėgautis naujais medaliais savo trofėjų kolekcijoje. Ketvirtadienio vakarą Harmony parke įvyko iškilminga 2015-2016 metų Lietuvos rankinio lygos sezono uždarimo ceremonija, kurios metu apdovanotos komandos prizininkės ir geriausi pirminybių žaidėjai, tarp kurių ir ne viena Alytaus rankininkų pavardė. Geriausia karjeros sezono sužaidęs alytiškis Žygimantas Micevičius sulaukė net dviejų asmeninių apdovanojimų. Jis tapo rezultatyviausių sezono žaidėjų, pelnė 197 įvarčių. Žygimantas tapo rezultatyviausių sezono žaidėjų. Taip pat jis buvo išrinktas geriausių sezono įžaidėjų, surinkęs 26 taškus iš 30 galimų. Geriausių linijos žaidėjų tapo sezono viduryje prie Alytaus komandos prisijungęs Tadas Stankevičius. Jis šiuose apdovanojimuose surinko 27 taškus. Geriausių gynėjų antrus metus iš eilės buvo pripažintas alytiškis Robertas Paužuolis. Jam šiemet sukanka jau 44 metai. Verta paminėti, kad šioje nominacijoje antrasis liko kitas Alytaus komandos žaidėjas Remigijus Čepulis. Renkant naudingiausią kiekvienos pozicijos žaidėją, visos komandos turėjo užpildyti biuletenius. Pirmai vietai buvo skiriami 3, antrai 2, o trečiai 1 taškas. Šiame sezone dėl aukso medalių kovoja 10 pajėgiausių šalies komandų. Finalo serijoje iki 3 pergalių Alytaus Almeida Stronglaso rankininkai triumfavo rezultatu 3-2. Aivaras Šiškevičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų šį vakarą Dzūkijos televizijos žiniuose. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro ir gero savaitgalio. Rubriką remia su mane TV, naujos kartos Seagate televizija. Savaitgalį temperatūra ir vėl šoktels aukštyn. Daugelyje rajonų numatomas permainingas debesuotumas, trumpi lietūs ir perkūnija. Išliks vasariška šiluma. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 14, Vilniuje ir Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 24, Vilniuje iki 23, Klaipėdoje iki 13 laipsnių aukščiau nulio.